Šiandien rugsėjo pirma. Ne tik mokiniams, bet ir man. Šiandien pirmą kartą einu mokyti vaikučius. Džiaugsmas neapsakytas. Ši tradicija įsišaknyjus mūsų šeimoje. Mano tėvas, senelis, prosenelis, proprosenelis, proproprosenelis, proproprapro. Visi buvo gerbiami mokytojai. Kaip tikras sosto įpėdinis, aš tęsiu šią tradiciją. Ir šiandien pati geriausia mano diena. Labą dieną. Trumpesnio sijono negalėjau užsidėti. Sveiki. Dar viena gulbė. Sveiki. Su treningais į pirmą rugsėjo. Sveiki. Labą dieną. Telefone. Sveiki. Sveiki. Su kepurėm. Kaip jie čia apsirengė apie rugsėjo pirmą? Jaunimas šiais laikais, ne? Jo, atsisėskit, tai tuoj pradėsim. Sveiki, mokiniai. Smagu vėl jūs matyti rugsėjo pirmąją. Taip, ką sakyti? Ir šiais metais turėsim naują mokytoją. Sveiki, mokiniai. Turnelis, nesveiki. Algirda. Argirda. Ša. Ša. Agirdi. Labas rytas, mokiniai. Tad noriu paprašyti jūsų, kad visi būtumėt ją malonus. O ypač tu. Tuoj pat pakviesiu jų. Aš geriausias. Aš geriausias. Aš geriausias. Aš galiu. Aš galiu. Aš galiu. Argirdai, mokiniai jūsų laukia. Gerai. Tuoj. Prašau čia užeiti. Taip. Sveiki. Taip, mokiniai, susipažinkit. Jūsų naujasis mokytojas Argirdas. Ša, klasė. Argirdai, prašau, susipažinkit. Jūsų naujoji klasė. Tai tu kalbėsi ar ne? Nebijok ir įsivaizduok jos nuogus. Įsivaizduok jos nuogus. Argirdai, Argirdai, kas nutiko? O ką šią smirdą? Ša, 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 mokiniai. Argirdai, girdi, kas čia smirdi? Ša. Dieve, tu toks mulkis. Visiškas nevykėlis. Visi galėjo. Senelis galėjo, tėvas galėjo, tu negali. Senelė, duok ženklą. Prašau, duok ženklą. Bloga diena? Taip. Žinau, kas tau gali padėti. Senelis tave siunti. Tu senį pažįsti? Yra į vardais neminim. Ink šitą. Kas čia? Nuo galvos, kausmo. Be... Dar šito nesu matęs. Pirma diena. Ir šitaip mokytas. Gerai, mokiniai, jūs pabūkit čia. Einu pasižiūrėti, kur yra Argirdas. Argirdai, kur jūs buvot? Tu jau nepavaduoji. Laisvas. Ką jūs? Ko čia sėdė?
Atėjot pažiūrėti į geriausią mokytoją žemėj? Man atrodo, šitas tikrai nučiuožės. Aš žinokit, labai brangiai kainuoju. Nu tai ko sėdėt, kaip pabučiuoti? Show must go! Ką, nežinai, kas čia bosas? Nežinai, kaip 2 plus 2 išpręs? Ką čia man kačiai? Tu ką nežinai, kad čia vanas ką? Taigi, vaikai, kaip jau supratote, matematika tai mokslas tyrinti struktūras, kitimus, erdvės modelius. Struktūrizuokitės. Pakeiskite. Užvaldykite erdves. Ir tada galbūt pasieksit savo visų svajonių. Kažką didelio. Kažką pailgo. Asmeninio limuzino. Pavargau. Kas čia ką tik buvo? Mokytojus, žiauriai fainas esu. Labai patiko Sveiki, mokiniai. Argirdai, malonu. Nežinau, ką jūs vakar iš tikrųjų padarėt, bet tokių gražių ir gerų atsiliepimų dar negirdėjau. Mokiniai visi jūs giria. Noriu palinkėti gražių metų, mokslo metų, kad būtų ne karčios, o šaknis ir darykit tai, ką padarėt ir vakar. Sėkmės, vaikai, Argirdai, gražių jums mokslo metų.